Ir tada aš atsivežiau tų vištų, ten tiesiog pasiskambinė ir tau atveža vištų. Nu ir ką, aš juos ten įkurdinau ir žiūriu, kad ten nėra tokios bėdos, kaip gali įsivaizduoti, su priežiūra ir panašiai. Nes yra tų visokių šeryklų, kur ten keliom dienom užtenka maisto, girdyklų ir panašiai. Ir tos vištos savo gyvena, ką aš tik tai vis laik bijau, kad kadangi miške mano tas vienkiamis, tai iš miško labai daug žudikų akių žiūri. Tai ir kiaunės mačiau, ir lapes, ir ką tik nori. Ir vis laik bijau, kad vanagai skraido virš, tai tinklą užtraukiau. Manau, kad kiek čia laiko ateis, kad jas jau kažkas užpuls. Po to dar prisiskaidęs internete kažkur daug, kad reikia paleisti radiją netoliese, kur daug kalba, tai Lietuvos radija buvo paleidęs, kur žmogaus balsas visai girdėsi taip tyliai. Ir nu, kažkaip nieks ir neužpuolė. Ir aš jau patikėjau, kad šitom vištom visai saugu, aptvarės gyvena. Ir vieną kartą nutariau duoti joms laisvės, pasivaikščio truputį. Tai užteko gero pusvalandžio, kai vyko žiaurus užpuolimas, gaidys vištas gynė, Petsonas vardu žuvo neligiai kovoj, vištas dingo, galvo, kad jis visas išnešė, bet radau išsislapščias labai gudrėjas, jos ten gaidys treniruodavo ir vištas buvo visas kažkur sulindę. Priedangos, bet ten konkrečiai yra, aš savo akim mačiau, kaip netoliese prie vištidės kažką kasiau ar dariau, ir girdžiu toks labai keistas gaidžio garsas, signalas kažkoks buvo, net nemoko šio pakartot. Ir vištos žaibu, taip va, kaip tai padarai ir visos išsislapstė, vištidėj, gal kas pat žiūri skrenda. Vanagas didžiulis, tai gaidys va, davė komandą ir jos išdresiruotas. Bet tik gaidžio esi netekęs, ne, vištos? Gaidžio, jo. Aš tai, kadaise mano namus buvo apėjusios Vilniuje akmeninės kiaunės, tai man patarė gyvūnų, reiškia, toj tarnybai. Irgi kažkokį balsą, bet aš išbandžiau keletą radijų, aš nusipirkau senukose radiją ir pakabinau ten palik reikia, bet aš suradau Marijos radiją, kuris transliuoja visą parą maldas ir kažkas sakė, tu čia žiauriai pasilgis, tai gyvūnas nes dingo iš tikrųjų, jie pasiplovė, nes jie nu, buvo nepakeliama iš tikrųjų šitą visą klausytis dalyko, ką ten groja ir aš iki šiol turiu tą radiją ir kartais nu, galvoju, kad gali būti, jeigu ką pravers. Veiksmingai. Jo, visgi man va, šitą istoriją atkartoja tokį pasaulinį, nu, trendą, sakyti, arba kryptį, arba pomėginės ir tas garsusis X-menas, Hackmanas ir vienas kitas Hollywoodo žmogus, reiškia, tai Vajomingė, tai kur nors Australijai turi fermą. Bet mano klausimas yra, o kaip va tai susiderina su tais įprastais viso gyvenimo socialiniais protokolais, draugais, Vilniaus ten kultūra, Vilniaus Kauno bokštais, tai ką tu vakare žiūri panoramą, ar ką tu darai, kaip tu užpildai tą įprastą miestiečio, nu, tą šurmulį? Apie tą trendą, tai iš tikrųjų yra, man atrodo, čia labai populiarėjantis dalykas, bet jisai nėra būdingas mūsų laikmės, visais laikais būdavo tie šūkiai atgal į gamtą, ar ten torotas namelis miške ir ten visi bando pabėgti nuo tos rutinos ir spaudžiančio laiko ir visa kita. Ir reiškia, per amžius tas nesikeičia. Arba tie šablonai holivudiniai, kai jau koks nors ten karo veteranas, ten jau išvargintas gyvenimo, tai jis būtinai gyvena kažkur irgi ten miške užsidaręs vienas ir nu, tokie štampai. Jo, ten šuo būtinai, šautos visą atremtas, tokie visi aleskiniai. Tai tas labai suprantama, bet apie tą būtent protokolą gyvenimo, kuris buvo įprastas mieste visur dalyvauti, visur eiti, viską žinoti. Aš nežinau, gal aš tiesiog jau kai artėja tas, nu, neartėja, bet truputį gal vyresnis tampi, jau būni išsidūkęs ir gal viso to ir nebereikia, gal sumažėja visko tiesiog. Bet to labai stipriai atstoja socialiniai tinklai, tas bendravimas, jisai vis labiau keičia gyvą bendravimą, tai man to kontakto kaip ir užtenka. Ir nežinau, aš taip gal nesijaučiu save nuskriaudęs ar kažkur dingęs. Aš esu lygiai taip pat, tik tai, kad gal rečiau akis į akį susitinkam. Kaip ir bandos. Kaip ir stavim, einam į kokį ten kino premjerą, žinai, pasimatai, nu, bet va, atrodo, niekur neišsiskyręs, ten buvai 100 metų. Ir tai tas, bet to panoramos nežiūriu atvejai pasakius, televizijų tiesiogiai nežiūriu, aš labiausiu žiūriu filmus, visas platformas įmanomas. Esu susivedęs ir mėgstu vakare pažiūrėti filmą, nes tai atjungia visiškai. Tai ką dabar gero matyti?
Dabar žiūriu apie Fernando Magellano kelionę serialas visai toksai, man atrodo, istoriškai tiksliai atkurtas. Po to, kaip, nu, aš kaip žiūriu filmą, jeigu man kyla klausimų, aš bandau pasitikrinti, ar ten viskas tiksliai atkartota, sukurta, tai jo, tokių įdomių detalių yra. Neseniai patiko serialas, tik pirmas sezonas buvo apie Britų specialiasios pajėgas, kai buvo įkurtas Šiaurės Afrikoje, ten iš visokių valkatų. Labai smagiai susižiūrėjo. Ir kitas dalykas, aš futbolą žiūriu. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje galima žiūrėti futbolą. Anglijos Premier League, kitas manęs nelabai domina, konkrečiai Liverpool'į. Tai aš sėku, visas rungtynės žiūriu, jeigu negaliu pažiūrėti tiesiogiai, aš įspėjau Martyną ir visus kitus, kas gali man sufeilint, kad žiūrėsiu vėliau įrašą, nieko man nerašykit, nesakykit ir tai irgi man labai tas, žodžiu, kaip pasaulis, į kurį mes jaunystėje norėdavom patekti visokiais būdais, dabar pasaulis jau pats ateina pas mus irgi. Tai vat apie tą žodį magišką jaunystę, dabar du vyrai sulaukė 50, pasikalbės kitas 10 minučių apie tai, kaip buvo gerai anksčiau. Ir nu, galim netgi save pagirti, nes aš tarkim, kai jūs atsirado tokie galgonai mūsų kurse, tokie keturi, dabar aš jų dar neįvardinsiu kol kas, bet jūs turėjo tokią grupę pavadinimų FUTSK, reiškia. Jūs jau buvote ragavę gyvenimo Anglijoje nuo to skonio. Dar iki Chicken Factory dar buvo porą dešimtmečių likę, ko gero, reiškia. Apie ką tavo manimu ten viskas buvo? Kokie mes buvom ir kas labiausiai apibrėžiantis va, to meto Lietuvos jaunimo buvo? Mes lūžio taške buvom visiškam. Ta prasme, viskas pasikeitė aplink staiga. Ir aš mėgstu žodį transformeriai, tai čia ne apie tuos yra. Čia mes esam transformeriai, nes užaugom vienoje sistemoje, buvom laužami toje sistemoje ir staiga mes gaunam visiškai laisvę. Ir kaip ją naudotis, kaip išmoks paspaus mygtuką, kur čia spaus galima, kur negalima, kas veikia, kas neveikia, tai visą tą reikėjo patirti patiems ir tuo pačiu, žinai, kaip iš pogrindžio išeina visa muzika, visa kultūriniai reikalai, nu, bilekas, spauda, raštai, knygai, viskas atsiranda, to, ko nieko taip laisvai negalėjai realiai gauti. Tai mes ant tokio lūžio taško, va pas tai dar žiūrėjom filmą, atsimenu, per videką, Break Pointas, tai labai tinkama žodis. Nu, tai. Ir būtent tuo metu, kai nu, viskas pagal fiziologiją, ne, ir amžių atsivėrė, tu nori čia turėti daug horizontų, daug pažįstamų žmonių, ir sako, varyk, kur nori, mokykis. Kur man tas buvo, manau, kad ir tau irgi daugelį sunkiausias momentas, kad kur pasiduoti, kurie kryptimėti, nes tiek visko, nu, kur tu pažiūri, 360 laipsnių aplink vien galimybės kažką išbandyti, kažką daryti, to, ko anksčiau nebuvo, čia visi horizontai atsivėrė, tai mes buvom tokie, wow, kaip spirgai ant keptuvės, nu, ta prasme, reikėjo visur varyti. Bet buvo dar kai kas, buvo tas pasaulio elgis ir noras žinių, vat, ir tai, kad tu žiūri apie Magellaną arba apie Britų, reiškia, ištakas kažkur tai būtent Afriko, o ne kokį nors okupacijos arba, nu, mums artimesnių klausimų. Ir aš dabar paminėsiu vardą, Gintautas Alksninis, amžinatilsi, mūsų draugas. Jo istorija, nu, kažkiek panaši į tavo, tik tai jisai, nu, anksčiau tai padarė. Buvęs Lietuvos ryto korespondentas Vašingtone, Baltosios rūmose dirbęs, kalbinės ten ir Sabonį, ir prezidentus. Ir pasukęs visiškai tokiu, nu, radikaliu keliu grįžo į Lietuvą ir tapo karvių augintoju. Ką tu apie tai galvoji? Gintas nuostabus buvo žmogus ir jo, gal širdies gilumoje jis yra vienas iš mano irgi įkvėpėjų. Nes jisai iš tiesų buvo žurnalist, kaip žurnalistikai pasiekęs jau aukštumas ir pozicijas, ir bendravęs su visais ten įmanomis Amerikos žvaigždėmis ir panašiai, ir labai turėjęs tokį savo aštrų požiūrį daug ką ir labai aštrų žvilgsnį. Puikus žurnalistas buvo ir staiga jisai grįžta iš Jungtinių Valstijų ir užsiima pienininkystę, bet jis irgi turėjo idėją, jisai norėjo, nes kadangi jo giminės Amerikoje buvo tokie, ten kažkurios kartos generacijos išeiviai, ir jie jau pasiturintis ir banką turėjo ir visą kitą, o jo šeimoje visada buvo stipri labai lietuvybė ir patriotizmas, ir jisai turėjo viziją pakelt kažkaip tą Lietuvos žemės ūkį, vos ne vienas. Ir iš tiesų dėjo labai daug pastangų ir
susidūrę su daugybė kliučių ir biurokratinių, dar kokių nors ir, ir jis tikrai labai pergyveno dėl to ir manau tas lėmė, kad mes taip jo anksti netekom ir iš tiesų jis buvo, dabar nesakysi keistuolis, bet tada jis buvo truputį laiką aplenkęs, manau, ir, ir tai, ką jis darė, aš net žinau, nes žmonos tėviškės kraštuose jis irgi ten darė tą verslą, jis turėjo pavardę, Amerikonas, jį visi vadino Amerikonas. Užėjvys, ne, irgi liko jo, toks. Aš užėjvys jis Amerikonas, nes, nes jisai karvės kitaip privertė šerti, kad šieno neištryptų ten tos padarė žiedinius priejimus, kad ne melžiai eina pas karvės aparato, kaip Amerikoje, karvė eina prie melžimo aparato. Jis ten įvedė visokias naujoves ir žmonės, jūs, jis, Gintas pasakodavo, jis net užsidegdavo, sako, tai aš jiems tą sakau, na, o jie man atsako tokį krapšto galvą, tai nieks taip nedaro. Nu, tai sako, kaip nedaro, reikia daryti. Ir, ir toks buvo pasipriešinimas, išvadinis jam labai stiprus. Inertiškas Lietuvos kaimas ir toksai gudrus, nes aš atsimenu, pasakoju kitą istoriją, kaip saprūpino gerom pirštinėm iš Amerikos atvežtom darbo pirštinėm ir išdalino visiems savo darbuotojim, o kitą rytą visi atėjo į darbą plikom rankom, nu, kur, nu, ten kažkur dingo, pamečiu ir taip toliau, nu, namuose turbūt atsidūrė. Tai ten tas mentaliteto sudarimas nuolatinis, bet vėlgi Lietuva va, tokių žmonių dėka turbūt ir keičiasi, nes nu, mes negalim būti savo kažkokiose ištisai einami žmonės ir kalbamės. Visgi dar truputį apie kursą. Giedrius Drukteinis, Aurimas Dryžius, Ligita Juknevičiūtė, Artūras Zuokas, Marius Mikutavičius, Marius Laurinavičius. Su kažkuo apskritai palaikai ryšius, tenka pamatyti apskritai iš tų žmonių ką nors. Su Giedrium kartais susisiekiam, ginto, kai nebėra, tai nu, ir taip jau retokai iš tikrųjų vas išsiblaškė visi. Ir šiaip kursas toks spalvingas visom prasme, tai pagalvojant ir raudonų, ir violetinių, ir, ir, ir visokių. Tai keistas dalykas, bet taip, dabar kaip pagalvoja, tai vis dėlto tie bendramoksliai, kažkada praleisti laikai jaunystėje, bet po to visi pasuka savom kryptim ir sumažėja tas bendravimas. Tai kažką Facebook'e matai, ten seki, žinai, susiseki kartais ir panašiai, bet aišku, labai gaila tų tamprių laikų, bet viskas taip turbūt anksčiau ir vėliau atsitinka visiems. Kiek tave pamenu, nuo kokių 91 metų ar gal anksčiau sportas tau visada buvo labai svarbus dalykas. Aš pats žaidžiau tinklinį už Lietuvą daug metų, bet man jisai niekada netapo nu, mano ten savasties dalimi. O ką tau jisai reiškia ir ką jis tau davė apskritai? Aš kaip anglas pasakysiu, kaip džentelmenui privaloma sportuot buvo ką nors, kaip ir tu, ir aš, ir daugelis mūsų karto žmonių, nes sportas tai yra dalis kultūringo gyvenimo, net graikai sakydavo sportas meno priengis ir sunku su tuo nesutikti, nes sportas man tai davė labai daug. Su pirma, gebėjimo siekti tikslo, charakterio savybės kažkokias tvirtesnės, išlaikyti įtampas, išlaikyti sunkius momentus, psichologinį tvirtumą kažkokį. Tai manau, kad čia didžiaja dalyma atėjo iš sporto būtent. Gebėjimas dirbti komandoje čia, kadangi mes komandinio sporto žmonės, tai sugebėjimas prisiderinti. Dar tas mėgstu sakyti posakį, kai matyti ne tik kamuolį, bet ir visą aikštę matyti. Tai čia reiškia savo akiratis didesnis pasidaro. Tai galų gale fizinis yra fizinė būklė, ko turbūt čia jau negaliu visiškai patvirtinti, nes man liekamieji reiškiniai visokie yra. Tai tu futbolą žaidė daugiau? Tai aš rankininkas buvau, bet po to perėjau į futbolą ir po to taip atsitinka, kad kai kurios kūno dalys greičiau pasensta. Tai nu pakeisiai reikės. Jas, tai jau pakeičiau. Tai jau kai nu oro uoste per vartus, tai jau turi aiškinti, kas man čia yra. Nu, dabar klasikinis triukas, kai žmonės mūsų amžiaus palygina tuos laikus ir šituos. Jeigu tu atsimintum 92 metus, man tai tie metai buvo mediumo metai ir buvo filmas toksai sumontuotas. Tai. Ten yra visokių keistų dalykų, žmonės yra nematę, bet kai tais laikais su dviem vaičiais videkais galima sumontuoti pilno metro filmą. Ir jeigu dabartinius 20 metus tu prisimintum, kokie va tau skirtumai panašumai ateina į galą pirmiausia, nes vaikai panašaus amžiaus buvo kažkada neseniai turbūt jie ir mes. Be to, kad ten užgriuvo naujas pasaulis, bet juos irgi užgriuvo naujas pasaulis. Taip, bet aš manau, kad pas juos dabartinį jaunimą yra didesnė distancija tarp žmonių.
mes kažkokie artimesni visi buvom. Aš nežinau, ar čia ta socialinė erdvė, IT viską pakeitė, kad žmonės labiau vis bendrauja per telefoną ar ten kažkokį kompiuterį. Mes vis dėlto dar tokie gyvų susitikimų buvom žmonės ir labai žingeidus gal, nors ir jie žingiai, aš nežinau, va, su sunum dabar kiek kalbu, tai nu, jie irgi, bet jie kitaip informaciją renka, labai geras, jie kitaip renka informaciją, kitaip gauna informaciją. Mes dar sirupdavom iš dėstytojų, iš ten asmeninių patirčių kokių ir visko, jie dabar traukiasi viską iš pasaulinio tinklo. Ir ką jam reiks sužinoti, kam jie mokytis, jis atsidaro, ten susirenka visas išvadas. Ir tai tas yra didžiulis skirtumas, turbūt. Ir atsparumas dar, vat, nežinau, čia, kad nesigautų, kai du seniai kalba, kad vat, mūsų laikais tai stipresni žmonės buvo. Bet aš sakyčiau, kad jų atsparumas gyvenimo negandom, sunkumam gal visgi yra mažesnis, bet čia nieko nastabaus, nes mūsų ir bendroja aplinka gyvenamoji stipriai pasikeitė tą pasaugesnę, patogesnę, minkštesnę, tai tas irgi, man atrodo, yra skirtumai. Kartą iš kartos tie dalykai eina, bet nu, jaunystė vis tiek nesikeičia, vis laik yra maištas ir meilė, tai mums to nei viena, nei kita netrūko, maištau tikrai buvo prieš kaip pažgriūnant sovietams, ten visokiems kolaborantams, kas frizijoms. O dabar prieš ką maištauti? Ir apskritai, kodėl tiek vienišų ir sutrikusių dėl pasirinkimų gal gausos jaunų sielų? Nes man atrodo, kai tu sakė, kad čia 360 laipsnių kur nori, bet dabar tai visais lygiais – muzika, partneriai, maistas. Nu, tai jeigu tu nelabai žinai, ko tau reikia, autoritetų nepripažįsti, tai kaip tu lieki vienas su tais vat, pasirinkimais, tai man kartais keista iš tiesų, kaip jie sustvarko, nes mes, nu, iš esmės irgi tvarkomės, tai pažįstu, kad mes jau jiems iš tikrųjų sunku yra, labai sunku ir aš tą pripažįstu. Ir jie turi netgi, man atrodo, daugiau psichologinių problemų, negu mes turėjom, nes jiems tikrai yra labai sunkus dalykai, bet ten visokiose nuolatinėse reformose, aš, pavyzdžiui, švietimo, aš nesuprantu, koks Lietuvoje dabar... Tai va, čia atsparumo didinimas yra. Tai koks čia atsparumo, jie nebesupranta, jiems ten reikia kažkokius pasirinkti ten vos gimus, kuo jis nori būti, jeigu jis dar nežino. Čia žmogus gal visą gyvenimą nežino, kuo jis nori būti, o čia viską turi į priekį numatyti. Tai toksai... Tai gal nieko nereikia būti, nes taip garantuota viskas tokios ekonomikos, kad tu gali būti gepieras. Ir savimi. Nu taip, amžinas. O kaip tavo santykiai apskritai su vaikais buvo, kelionių su jais, jūs juos veždavotės, ar kaip čia viskas vykdavo? Taip, sakyčiau, kad taip. Aišku, vaikai gal kitaip sakys, bet aš visgi mes su žmona dažnai su Laisvė kalbam, kad mes esam ir skolingi labai daug savo vaikam, nes nu, mes išgyvenom tą periodą, kai viskas tvėrėsi ir kai reikėjo kurti savo gerovę ir šalies gerovę, viskas labai sparčiai vyko ir tas atėmė iš tiesų labai daug laiko. Ir mesgi dirbdavom ne vienas ir kelis darbus ir ten tą, kad viską padaryt, pasiekti ir atėmė labai daug laiko, dėl to galbūt nukentėjo vaikai, kad jie negalėjom praleisti tiek laiko su jais, kiek norėtus ir panašiai, ir ten išveždavai į kaimą vasarą pas senelius ir taip, žinai. Tai mes dabar su vaikais apie tai dažnai kalbam ir jo, tai yra toks dalykas, bet panašu, kad nuo to nieks labai nepasikeitė ir man irgi tėvai išveždavo į kaimą vasarą. Išveždavo dar ir bulvių, ten žmonės kai kuriuos rengti. Padirbėt šieną vartyti ir panašiai. Tai jo, gal to iš tikrųjų, bet jaučiuosi skolingas vaikams to laiko, kurį galėjom praleisti daugiau kartų, kai jie auga. O jūsų neužklupo su žmona tuščio lizdo sindromas, kai staiga nu, nebreikia nieko ar nieko rūpintis, lieka dviese ir patestuot galit, kaip čia viskas vyksta. Trenkia kaip kūjų. Kaip jau buvom apsigyvenę čia name Vilniuje, kuris nu, toks didokas buvo, nes du vaikai, dukra ištekėjus dar atvažiuodavos, tai nu, kad visiems užtektų vietos, ten žmonos mama ir taip visko namai pilni. Ir staiga vieni išsikrausto, sūnus išsikrausto ir supranti, kad tu kaip bažnyčia jautiesi, atėjasi mišes, kur nieks nesusirinko. Tai tada toksai buvo jausmas keistas ir tai priėmėm sprendimus, kad ir mažesnio buto ieškojom ir
Ir susispaudėm, nes kai pradėjom vienam kambarį, tai prigrįžtam po truputį į tą patį. Tai, na, dar sodyba, aišku, tai yra. Gerai, kūryba. Labai svarbus mūsų, turbūt, savasties dalykas ir negalim jos praleisti. Kada ir kaip tu jautiesi, kad esi viską iš savęs įsunkęs ir apskritai, ar bereikia tokio jausmo dabar tavo, kada nors? Man jo nereikia, bet jisai vis atsiranda, kai, na, iš tiesų, aš ir dabar sakyčiau, atgrįžtant prie jaunystės dienų, kad ir dabar dar yra labai daug pasirinkimų ir jeigu tu nemoki ištarti ne, o aš nemoku vis dėl to, kažkaip man taip nesigauna, tai po to būna, kad ryte atsikėlęs, tu nežinai, kur bėgti, o reikia ir viską padaryti. Ir tada, kai jau viską padarai, parašai kažką sukuri, ten įvykdai, tada būna toks jausmas, kad aš jau kauju, toks filmas su Belmondo yra, kuris apsimetinėja ne vispročių ir jį atveža ten sodros darbuotojams projektų, sėdė tokiu žvilgsniu, tai aš tada užsinori sėdėti tuo pačiu žvilgsniu ir žiūrėti vieną tašką be jokių jausmų, tai būna iš tiesų ir bet tas išsunkimas, jeigu dar kūrybinė prasme labiau kalbant, tai turiu keistą savybę, bet gal čia ir nekeistą savybę, kad man pakankamai greit nusibosta viskas. Man įdomu pradėti, sugalvot pradėti, ten vykdyti kažkiek laiko ir po to aš pajuntu, kad man jau čia, nu vis, aš čia, man nebeįdomu. Ir tada stengiuosi jau tą reikalą, kaip čia, užrišti ir kažką kito žiūrėti. Bet čia irgi buvo, jau dabar žiūriu, kad pastaraisiais metais jau tas jausmas irgi naujų ieškojimų kažkaip mažėja, jau matyt kažkas stabilizuoja. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.